Ой, Шамо, tai kas, kaip, ant ko, dėl ko, su kuo, kame, kur kame, nu, tame visame. Ta prasme, kad kimba. Kada mes echolote pamatom, kad šamas priplaukinėja, kas geriau, ar toks švinas, ar toks. Pavyzdžiui, metimus daryti galėsim drošnės. Žiauriai, atrodo, kad net, nu, nieko neapsirengės iš tikrųjų. Mėly žiūrovai, mūsų YouTube kanalo Fishing Fit Style, kaip sakoma, gerbėjai bei sekėjai. Šiandien, kaip matote, filmuojamės ir susitinkame su jumis ne prie vandens, o tarp namų, einu į parduotuvę. Vakar buvom žvejoti šamų, bet žvejyba nesėkminga buvo, nieko nepagavom, du kibimai, pražvejojom nuo pirmos dienos iki 11 valandos vakaro. Vienu žodžiu, nesisekė. Kaip sakam, antras blinas prisvilęs. Bet į tą visą laiką, nors ir nekybo, vis tiek padarėm sistemėlių apžvalgėlių, šiek tiek pakalbėjom apie rūbus aktualius šiuo metu, kada lyja, kada vėjas, ir taip toliau panašiai. Tai kam įdomu? Gero žiūrėjimo ir susitiksime kitą kartą jau vėlgi gal ant vandens ir su laimikiais. O dabar tiesiog trumpos gražios apžvalgėlės. Marškaliukai mūsų. Vienu žodžiu. Dublis numeris 2 ir po praeito video gavom iš tikrųjų pastabėlių. Nes turėjom 7 kibimus ir pagavom, kaip sakoma, realizavom gal 3 iš tų 7. Tai vienu žodžiu gavom pastabų žinomų šamų gaudytojų. Ačiū jums labai, kad jūs padedat mums mokintis kartu su jumis. Vienu žodžiu, viena buvo iš pastabų tai, kad kada šamas kimba, žiūrėkit, reikia, ta prasme, kad kimba. Kada mes echolote pamatom, kad šamas priplaukinėja, meškerė būtų geriausiai pasiimti į rankas ir pasidaryti elę tokį svertą, nu va, tokį principą, kad paimam, laikom už galo ir jeigu šamas kimba, duodam jam valo, duodam valo, kad jisai nejaustų, ta prasme, pasipriešinimą, duodam valo, nu ir kirtimas, tai toks būtų vienas pastebėjimas. Kokią mes klaidą darėm. Toliau kitas dalykas dėl kabliukų. Sako šamistai ponai, kad su trišakiu mažiau realizuojasi kibimų. Gali būti, tai mes dabar irgi susirišom porą trišakių, atsiai tokia sistema yra geresnė. Pabandysim, žiūrėsim, nežinau. Tai va, ai, dar sulaukiam klausimėlių tokių porą. Kas geriau, ar toks švinas, ar toks. Tai iš tikrųjų, realiai, tai čia neaišku, kuris čia geriau. Ar šitas geriau, ar šitas geriau. Vienu žodžiu, švino funkcija tai yra tokia, kad jūsų masalą nuskandinti į tam tikrą gylį. O kuo didesnis švinas, kuo jisai pailgesnis, tai tuo jisai geriau matosi realiai echolote. Tai jeigu uždėsit kažkokį mažiuką švinuką, tai galite tiesiog nematyti savo masalą. Tai čia gal daugiau, vat, tam ir reikalingas tas švinas. Va šitas, pavyzdžiui, daiktas, toks masyvus, jis labai matosi echolote. Tas matosi mažiau. Dar vienas dalykas, laukiam tokio klausimo, ar šamų galim varyti 4 ar 5, tai jo, galim ar visų autobusų varyti, bet ar pagausi, tai gali būt, kad nieko nepagausit, nes šamo geriausia tai gaudyti vienam yra, nu dviem. Nes labai daug masalų šamas tiesiog maišysis. Ir nesupras, jisai blaškysis. Prie vieno plauks maslo, prie kito, prie trečio, prie ketvirto, ir čia iš to nieko gero nebus. Mes, kadangi esam valti dviese, nu, bandom dviese. Tai dviese, aš įsivaizduoju, yra visas maksimumas, ką galima, nu, ta prasme, valti gali būti ir 10 žmonių. Bet masalai 2, o geriausiai 1. Ai, dar sulaukiu klausimo, draugio, į kokį gylį leisti masalą. Tai
plačiai kokį gylį, tai žinokit, hebra, nuo jūsų priklauso pačių. Jau kaip atvaglitsit, pamatysit, šamas kyla aukštai ar žemai, tai gali būt, kad tai žemiau reiks paleisti masalus, gali būt, kad aukščiau reiks paleisti ir taip toliau panašiai. Dar vienas toks, man gan juokingai nuskambėjo, daug kas rašo. Nu, po video mano pirmo, davai Mariukui varam šamų, varam, kasgi čia yra. Sakau, kad aš nelabai dar mokos su kvaklę kvokin, žinai, tai jis sako, tai kas čia yra ta kvaklė? Paimi kvak, kvak, kvak ir viskas. Realiai taip nėra. Su kvaklė išmokti kvokin, šiaip yra iš tikrųjų toks truputį ir menas ir reikia įdėti tam pastangų. Tai kitoje laidoje atityje mes gal pabandysim parodinti, kaip daryti treniruotę su kvaku. O šiandien tiesiog papasakosim, kokie jie yra. Ir kuo jie skiriasi. Labai malonu iš tikrųjų, kad sulaukėm dėmesio iš žmonių, kurie šamus gaudo ne pirmą kartą ir kurie labai gerai gaudo. Teurimas Dapšys, ačiū tau iš tikrųjų už patarimus. Labai malonu, kad pamatėjai mano video, kad pasižiūrėjai, aš tavo video nemažai peržiūrėjau. Ir iš tikrųjų, dėkui tau už patarimus. Aš esu pradedantis, žinai, tai man labai malonu, kada žmonės, kurie yra patyrę tame reikale ir specializuojasi tame reikale, kurie patarė ir ačiū tau už tai. Na va, prižadėjau papasakot mūsų žiūrovams apie kvokus. Tai mes jau turim tris valtyje. Turim apvalių galų. Tada turim kiaušinio formos vadinamos gal. Čia rankų darbo toks. Čia dar turim, nu, stačiakampis. Vienu žodžiu, kodėl jie skirtingi, mes nežinom. Bet esmė yra kokia, kad jie skleidžia skirtingus garsus. Ir papasakot, kuris garsas geriau, tai tiesiog mes tik pradedantieji galima sakyti. Esam, tai čia nepapasakosim, bet pačią, kaip sakoma, kaip čia pasakyti dabar, pačią technologiją, va, kaip taip jis reiškus, pasakyti, kaip reikia daryti, tai galim parodyti, iš tikrųjų, tai nėra sunku, bet tai padaryti nėra ir lengva, žinokit, nu, mes parodom, a jau jūs patys treniruokitės, kaip sakoma. Tai va, dabar parodysim, esmė yra, viską reikia daryti iš rėšiuko, nu, kaip trajaką mes tik krepšį. Čikšt, čikšt. Nu ir va. O. Matot? Ir tuos garsus su vienu voku galima padaryti skirtingus. Galima garsiau. Galima tyliau. Tai tas garsiau tai yra, kada šamą bandai prisikviesti iš toli, toli, toli. Nu, kad juos visus prisikelt. O tas toks tai vat lengvas, jau kada šamas pakyla, bet pavyzdžiui leidžiasi nuo jūsų masalo. Truputį taip kokia. Tai va. Na, dabar galim paimti kitą kvoką, gal įvertinsim, ar čia kažkoks skirtingas garsas, ar ne. O, biškai kitoks garsas toks gaunas, jis apvali. Kiek kalbėjomės čia su šamistais, tai ta prasme, kartais ant apvalaus to garso daugiau eina, kartais ant to pailgo. Kodėl? Čia sunku pasakyti. O čia iš visos duslus gavosi. Dar įdomės. Vienu žodžiu, Alaskanas padarė naują gaminį. Tai yra sukūrė kostimą žvejybai būtent skirtą iš valties. Tai čia daugam turbūt rūpimas klausimas. Ir aš kadangi ieškojau kaip tik to kostimo, tai labai iš karto ir įsigijau. Vienu žodžiu, vakar išbandžiau striukę. Rinkau sliekus, išbandžiau striukę. Buvau tik tai su pirmu sluoksniu termo rūbu, antro net nesidėjau, tai 3 valandas vakar gerai lijo stipriai. Merkė lietus, grįžau, nusirengiau ir sausas. Esmė yra kokia. Šitas kostimas gamintas bent deklaruoja, kad nepraliejamumas yra 12 tūkstančių, kvepavimas yra 8 tūkstančiai ir neprapučiamumas, izoliacija yra irgi 8 tūkstančiai. Tai vakar, kad jis nepralyjamas, aš jau įsitikinau 3 valandas prastovėjęs, tai tikrai
buvau sausas, aišku, neaišku, ten 10 valandų stovėtum, kaip ten būtų. Šiandien matom vėją, nerealų. Tai vat patikrisim antrą punktą, ar tikrai jis toks jis yra neprapučiamas. O tą punktą, kaip jisai garina, kaip jisai kvepuoja, tai valti kągi čia pribėgiosi, nei čia suprakaituoja nei ką. Kada gal prie upės kokios, ar dar kažkur, kur bus daug keimo, bridimo kažkokio, tai tada pasakysim kaip ką. Tai vienu žodžiu, trumpai, apie kelnes. Pradėkim gal nuo pačios. Yra lipdukai, užtrauktukai neperlyjami. Vienu žodžiu, kylant aukštin, turi nemažai kišenių. Va, viena kišenė, kita kišenė. Šitokios kišenės paprastos, bet labai iš tikrųjų patogu. Iš pradžių galvojau, kam čia, bet labai gerai, va. Įsidėjai rankas, įsidėjai kažką tokį greito, bet jos yra aišku šlapios, jeigu va tai va būtum, bet labai gerai. Turim nepralyjimas dvi kišenės. Čia jau kažką laikysim, kas sausiau ir šiaip, jeigu rankas kokias užšlapom, dar kažką, tai čia šilta gera. Kai įsikiši rankas. Ir turim vieną vidinę tokią kišenėlę. Nu, čia aš įsidėjau raktus, čia gal tokia, kad nepamest kažko. Tai va, o taip pats va, grįžiukas yra kostiumėlio. Man patiko, kad yra aukštas liemuo, va šita va vieta. Ir yra šleikos. Man tai labai patinka asmeniškai, nes šilta gera, apšildo nugarą. Liuks daiktas. Aišku, čia skonio reikalas. Toliau va, pereikim prie striukės. Vakar prasivaikščiau. Eič, nerealus daiktas, šis labai gerai yra. Va. Kapišoniukas, viskas. Ai, dėl šilumos. Jisai skaitosi nuo 0 iki 20 šilumos, bet kur čia 20 šilumos su tokiais kailiniais, kaip sako eisi. Čia tiesiog, va, kada lyja, kada vėjas, kada kažką, tai jisai labai labai fainas daiktas. Na va. Kad aš šiandien nemelavau, ką rekomenduoja, tai yra kvepuojantis dalykas, nepralyjamumas, tada nuo 0 iki 20 šilumėlį ir va, about fishing, na, kad valčiai sukurtas daiktas. Žiūrint taip toliau, nu va, labai fainas, va, tas va, pašiltinimas toks. Jis tikrai atrodo nedidukas, nedaug čia, bet šilta, gera, ojojoj. Plius va, turim sausą vidinę kišenę, čia dar turim va įsidėti. Nežinau, čia kokią fleškutę galim įsidėti. Nu ką nors, sugalvosim jau mes čia vyrai ką įsidėti. Čia vėlgi kažkoks sertifikatėlis, kad čia kvepuojantis dalykas ir kitoj pusėj, ką mes čia turim. Nu, čia kaip skalbt, kaip džiavint, kaip lygint, kad visi žinotumėt. Plius turim irgi kišenėlę tokią kvepuojančią. Gal kokiem dokumentam gerai būtų. Tai, dabar užsidėkim. Žinokit, kokio patogumo. Labai lengvas, patogus. Nu, man kaip fain, labai, man žinok, kad patinka, kad va. Labai laisvai jautiesi. Čia metimam bus daryti iš valties. Sumeškė, vo, daiktas. Rankovės, ką turim. Šitas dalykas kaip ir šildo. Ir apsaugo nuo lietaus, kada va taip iškėlė. Nu, aišku, čia silpnos vietos visada buvo. Visų kostiumų, bet čia nieko nepakeisi. Ką toliau, ką dar? Ai. Užsisekime. Labai gražiai užsisega, labai fainai padarytas kaklas. Man tai labai patinka, kad neužspaudžia. Yra kitų, kad nu, negaliu užsisekti tam iki galo. Čia pradeda veršti. A čia jis toks platesnis padarytas. Yra apsauga nuo, jeigu barzdą turi, kad barzdos neprisisektų. Tai jis toks va malonus, užtrauktuko nejauti. Nebūtinai čia, aš juokauju dėl barzdos. Tiesiog, kad būtų patogu jūsų barzdytei. Toliau, va, kišenės. Labai man patinka kišeniukai. Kad yra magnetai. Tai darėm, uždarėm, darėm, uždarėm. Tiek vienoj pusėj, tiek kitoj labai patogą įsidėjom. Nieko čia segiot nereikia, jokių lipučkių, kurios tai paskui ten būna limpa, tai nelimpa. Čia veiks visada. Tas pats čia viršuoj kišenėlė ir sausa kišenė. Ir kapišoniukas. Labai man fainas irgi dalykas. Na, čia daug kostiumų yra toks dalykas. Va. Reguliuojamas napelis. Yra dratas kažkoks įdėtas. Nu, kažkoks vardoks. Tai kaip norim, tai pasidarom. Norim susitraukiam, norim prasiplečiam. Nu, čia jau noro sąlygų. Vėjas tai susilenksim. Nebus vėjas, silenksim. Plius yra
reguliuojam, galim užsitraukti raiščiukai, bet nelabai jų naudoju. Tai va. Ai, užtrauktukas dar įstisega iš apačios, kas labai patogu. Galim, jeigu ten kažkur tupiam, kad neverkštų. Fainas dalykas. Tai, kol kas tiek. Čia daugiau niekar nepripasakai. Jaučiuosi pasakiškai. Ai, koks jausmas susidėjo šitą kostiumą. Nu, nežinau, va, keliam draugam pasakau. Žinot, kaip, pavyzdžiui, parini namo, jei būna toks biški toks drėgmė, biški šalta kažkas, va, ne, ir atsiguli į lovą, ne, ir įsidengi tokį lengvą, lengvą dėliuką. Ir tokia maloni šiluma, kaip apima kūną. Tai va, su to kostiumu lygiai taip pačiai aš jaučiuosi. Na kągi, tęsiam temą toliau šamų gaudimas ir kodėl dabar visą šitą video darau, tai darau todėl, kad grįžau vakar po žvejybos ir šiandien sulaukiu iš draugų, nu žinot kaip būna. Ne vieno skambučio, buvai šamų, tai kas, kaip, ant ko, dėl ko, su kuo, kame, kur kame, nu ir tame visame. Esmė yra kokia, kad negaišti laiko, nes tikrųjų daug užtrunka, kai pradėti kiekvienam aiškinti tą patį per tą patį, tai nusprendžiau greitą tokį dar video susukti, kad ir jums žiūrovams būtų aišku, ir draugam galima būtų parodyti toliau. Tai kas yra svarbiausia, ir be ko mes šio žvybų neapsieisim, tai be echoloto. Echoloto nustatymai turi būti taip. Jeigu pas jūs yra žemėlapis, echolote su batimetrija, tai yra su gyliu žemėlapis, kitaip tariant, valio, nusistatom žemėlapį, nusistatom čirp funkciją, viskas, žiūrim žemėlapį, kur yra duobės, plaukiam per duobės, dreifuodami, suleidėm masalus ir viskas. Ir čirp funkciją stebim savo masalus. Ir stebim, šamas kyla leidžiasi. Tai va, žemėlapis būtinas. Toliau. Kokios sistemos gali būti naudojamos? Nu, tai čia sistemų yra nemažai iš tikrųjų ir priklauso, kokia jums bus prie širdies ir kokia jūs norėsite gaudyti. Ar su gyva žuvelė, ar dar su kažko, tai sistemų yra visokių. Tai pavyzdžiui, pati paprasčiausia ir įdomiausia, dar aš jos nepabandžiau, bet va. Plūdelė nedidukė, tokia per delną. Švinova, mažiukas gabalėlis 100 gramų, viskas, kablys, tai gali būti viena iš sistemų. Pasidarom gilį reikiamą, paleidžiam, kvokinam ir žiūrim. Čia jau aiškiau negali būti, skęsta kertam. Tai va, viena iš sistemų. Toliau, ką mes naudojom vakar. Tai, ai, svarelius kokius naudojam. Nu tai gerai, svarelių irgi gali būti N visokiausių. Pavyzdžiui, vat, paprastas, paprasčiausias svarelis, tai yra karpinis svarelis. Nu, karpių žvejybos dar pas mane užsilikęs, 80 gramų. Nu, liuk svarelis. Gali būti svareliai specialus, kaip aš vadinu, puponautai. Va, nu, kitaip tariant, medūza. Čia irgi, ta prasme, visas principas, tai čia yra svarelis. Čia nekoks žaislas, ne kažkas, čia yra svoris, kuris papuštas karoliukais, kuris, kaip manoma, kartais labiau vilioja šamą. Dėl savo formos, jį atkreipia dėmesį labiau, taip toliau ir panašiai. Vienas žodžiu, svarelių svoriai, mes kuriuos naudojam, tai yra nuo 80 gramų ir virš. Nes norint echolote pamatyti savo masalą, o tai, sakau, norint, nenorint, o reikia jį matyti, kad galėtumėt kontroliuoti gylį, kuriame jūs vedat masalą savo, tai svarelis turi būti didelis. Kad jūsų echolotas jį užfiksuotum. Prasme, jeigu mes susikabinsime 5 gramus, nu, tai patys suprantate, nieko nematysim. Tai va, apie svarelius tiek ir kabliukai dabar, ne, ir pati sistema, tai... Galima naudoti kabliukus taip. Trišakį galima naudoti vieną. Jį viską apkraunam sliekais, pridedam sliekų. Nu, vienas iš būdų. Kitas iš būdų yra, va turiu pavyzdį, du kabliai. Nu, valio. A, žiūrėkit. Kaip pavyzdys. Švinas, prisikabinam švino, toliau eina pavyzdys, du kabliai. Čia prikraunam sliekų. Nu, va, kuo puikiausias,
kaip sako, kuo puikiausia sistema, ant kurios mes gaudyt galim šamą. Dabar kils jums klausimas, aišku, aš supratau, kaip ir man iš pradžių kilo, kam čia reikalingi kemrikai ir čia, kam jas juos čia uždėjo. Tai vienu žodžiu, taip, jeigu kablys paprastas būtų šitą vietą, ta prasme, dengta kažkokia guma, silikonu, nu, bet kuo, kad būtų ne metalas grynas. Tada būtų labai gerai, nereikėtų dėti kemriko. O mes įdedam kam? Šamas, manoma, yra taip, nu, nežinau 100%, bet taip prašo, taip kalba žvėjai patyrę, kad šamas su savo ūsais, kada čia būna prigamintas liekų, jisai priplaukia ir tyrinėja, įsivaizduojat, nu, vat, čiupinėja, krapštinėja, čia jis kažką daro. Ir jeigu jisai pajaučia metalą, jisai vos ne visais atvejais spjaus jūsų masalą. Kada yra uždėtas kemrikas, viskas gerai. Jisai nejaučia metalo ir jisai neįsibaido. Tai esmė yra kokia. Šita dalis, kadangi yra metalas, bet ją mes padengiam sliekais, tai šamas nejaučia metalo, o čia uždėgiam kemriku. Ir vėlgi nejaučia metalo. Ir taip mes neatbaidam šamo. Tavo jums ir teorija va tokia. Tai vienu žodžiu, norit pasidaryti sistemą greitai patys, aš tada greitai pabandysiu jums surišti ir parodyti, kaip tai pasidaryti greitai namuose. Kas neturit laiko, manau, tikrai yra pilno nusipirkti, tikrai rasite, bet skau susirišti irgi čia labai paprasta. Tai mums ko reikės? Yra specialus čia pirkti valas, pas matys yra specialus, kuris laiko 80 kg. Tai yra pintas valas. Na, nu, kitai vadinamas Lider Hook Link, tai, nu, vienu žodžiu, pavadėlinis valas. Nelabai iš manęs koks anglistas, tai pavadėlinis valas, iš kurio mes rišim pavadėlį. Bet gali būti nebūtinai šitas, gali būti gal ir fluorokarbonas, o man tokia mintis kilo pabandyti su fluorokarbonu, nes jisai nesimato vandenį, gal irgi būtų labai puikus valas. Bet vienu žodžiu, valas turi būti storas, čia nereikia smulkintis nieko. Kabliai, kaip matot, kosminio dydžio, vienai sunkus, valai stori, viskas taip ta prasme, nu, tvirtai ir gerai. be jokių čia palau, kaip sakoma. Kabliukai. Kabliukų tikrai rasite pirkti, jų tikrai yra parduotuvėse. Tai yra kabliukai skirti būtent šamui, dideli, būtent jiems sukurti, tai neišradinėkit dviračio, nusipirkit ir turėsit. Nu ir vienu žodžiu dabar, kaip susirišti sistemą. Jeigu mes naudosim trišakį, su trišakiu nerodės, čia viskas labai paprasta. Žiūrėkit, prisirišom, paimam valą, perveriam per kemriką, laisvą galą pririšam prie trišakio, užmaunam kemriką, jį užlydom, viskas. Jūsų sistema trišakė žvejyboje prikraunam sliekų, viso. Bet tokia gan įdomesnė sistema, tai būtų va dabar, kurią parodysiu, tai su dviem kabliukais dideliais, vienas labai didelio dydžio, kitas šiek tiek mažesnis. Tai va, kai rodžiau prieš tai, tai kaip susirišti šią sistemą. Žiūrėk. Pasiimam pintovalą. Užsidėjom kemriką. Ano? Pasiimam didelį kablį. Jį rišam jūsų mėgstamų mazgų. Kaip ryšo, taip ryškit. Čia nėra kažkokių specialiai, kažko nustatyta ar sugalvota. Vienu žodžiu, patikimiausia savo mazgą rišam. Aš rišu labai paprastai, vat, taip rišu, vienas, du, trys, apsukau, paėmu su pirštais, nu, bet sakau, kiekvienas pagal save, čia nebūtinai riš taip, kaip aš noriu. Svarbu, kad esmė būtų tokia, va, kablį užsirišom, maunam kemriką, išsimaunam kemriką, viskas, vienas kablys mūsų paruoštas.
Paskui mes jį su žieptuvėliu užsišildysim, kad jisai nesislankėtų, bet aš namie čia nešildysiu su žieptuvėliu. Vienu žodžiu, bet esmė aiški. Ką darom toliau? Mums reikia prisirišti darant to pačio valo vieną kabliuką papildomą. Tai mes kaip jį dabar rišam ir kaip jį rišti. Žiūrėkite. Ogi reikia viską daryti labai paprastai. Čia yra kablys. Segasi į pirštas mūsų šitas. Paimam šitą kablį. Žiūrėkite. Paimam jį taip, dedam viršui valą, vienu žodžiu maždaug taip, veriam jį per kilpą, iš viršaus, geluonį žiūri į apačią, įveriam per kilpą taip iš viršaus. Ir ką darom? Čia karpinis grįžimas, vienu žodžiu, žiūrėkit, sukam aplinkui. Vienas, du, trys, keturi, penki, šeši, septyni, nu, penkis, aštuonis kartus. Sugrįžtam vienas, du atgal ir per tą pačią kilpą vėlgi prakišam valą. Nenori lysti. Vienu žodžiu pasielinom, prakišam. Štai, žiūrėk. Užtraukiam. Ir mes turim tiesų gražiai pririštą kabliuką, kuris nesirišti jokiais būdais ir be šansų jam atsirišti. Na va, vėlgi įmam ką? Kemriką. Veriam per valą. Užmaunam ant kabliuko. Ir štai mūsų visa sistema. Sakau, ryšų greitai esmė yra kokia. Čia tą kemriką reikia nusipjauti, viską gražiai apsitvarkyti, bet pati esmė yra tokia. Viskas. Aišku. Kai nusipjausit kemrikus, kabliukas, o čia matot, labai gavosi panašiai, bet galima paleisti šiek tiek žemiau, kad būtų vienas arčiau kito. Tam, kad kam ryšam du kabliukus, kad čia primausim sliekų ir padarysim, nu, vizualiai didesnį masalą. Kai mes primaunam, pavyzdžiui, ant trišakio, tai gaunasi jis toks masyvus ir va taip vienas, ne? O čia gaunas toks pailgas ir didesnis. Nu, kartais vilioja toks geriau šano, pagal žmonių teigimu. Kartais, kai aktyvus, gerai labai ir trišakis. Tai vienas žodžiu. Sistemas susirišit. Tikrai labai paprastai ir lengva. Kas dar? Ai. Be šito tributo irgi. Šamo nepagaudysit. Būtinai reikia kvaklės. Ir patikėkit manim, su jie nėra taip paprasta. Čia žinokit, tai vienas sudėtingiausių šamų gaudymo elementų tai yra kvokint. Tikrai reikia atmušti rankytę, tai siūlyčiau pasitreniruoti. Nežinau, įsibridus iki pusės galima vandenį pasitreniruoti, kad išgauti garsą. Tikrai siūlau tą padaryti, šitas pamokas, nes be šito niekaip. Be šito niekaip, nes galima, suprantat, su kvoka padaryti garsų visokių. Galima netgi atbaidyti šamą, neteisyklingai kvokinant. Padarysit, pavyzdžiui, garsą, taigi vienu žodžiu, kaip akmens koks skendimas. Ir šamas kaip tik ners į dugną. Jau čia yra negerai. O mums reikia padaryti, kad kažkas paviršiai pliaukšė. Kažkas to, kad jisai kiltų pasižiūrėti. O kas ten tokia? Tai va. Būtinai pasitreniruokit. Arba pasimkit draugą, kuris moka tai daryti. Vat kai aš turiu draugą, kuris moka kvokint, man pasisekė. Jisai važiavo su manim ir pamokino, ir mane. Ir vienu žodžiu, treniruočiu reikia šitą dalyką. Tai va, gal tai prabėgom ir tiek, ar čia dar, kas čia dar tokio įdomesnio. Ai, kokį masalą naudoti, vakar irgi kalbėjau, kad galima, nu, vieni sako, kad viščiuką galima naudoti, varlę galima naudoti, pelę,
Mes pasirinkom sliekus, todėl kad tai yra man humaniškiausiai, bet vat, yra dar tokia sistema, vat, matot. Firewall vadinasi, ta prasme, degantis švinas ar šaras, tas čia nežinau, ar teisingai net pasakiau, bet esmė yra kokia, kad jeigu gaudysit gyvą žuvimi, nu, su žuvim galima gaudyti su žuvytė, tai daugmaž naudoja visi tokią sistemą. Čia kabina žuvį, dar čia būtų papildomas kabliukas trišakį kabina. Nu, yra tokia viena, viena iš sistemų. Galima, aišku, ir sliekus tos pačius čia dėti, bet o mes kažkaip galvojom, kad gal baido. Jeigu su sliekais gaudom ir švinas prie pat daugiau šamo tokia sistema. Nu, bet gal mes tik tai taip galvojam. Todėl naudojom, kaip ir sakiau, švinas arba poponautas. Apačioj, va, surišta sistema. Arba dviejų kabliukų. Arba su trišakiu. Ir viskas. Tai va, kol kas tiek žinių ir jeigu kažkam padėjau, tai labai džiaugiuosi. Dar ką paprašysiu, prenumeruokite mūsų kanalą, pasiūlykite draugams, gal jiems patiks mūsų kanalas, tai ten jeigu ir jie užsiprenumeruoja. Ką naudoju visus čia kabliukus, dar kažką, nu, čia labai senai viską turiu, tai pabandysiu, ką atrasiu, sudėsiu nuorodas, pasistengsiu sudėti nuorodas po video, kad jums būtų lengviau susirasti, jeigu sugalvosit gaudyti šamų. Ir šiai dienai tiek, susitiksime ant vandens, iki, ai, važiuokit žvejot, nėra ko sėdėti namie, orai geri, davai.